Efektyvios trąšos profesionalams elektroninėje parduotuvėje. Paprasta, saugu, greita. Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Šiandien laidoje. Griškabūdžio žemės ūkio bendrovė prie gamtos pokyčių taikosi keisdama technologijas. Žydintis aukštadvarietės Janinos Kižienės verslas. Pasižiūrėkime. Pavasarį gamta keičiasi valandomis. Kas rytas naudė, popiet jau žiūrėk skleidžiasi gražiausiais žiedais. Tuomet norisi keistis, puoštis ir mums. Stengiamės gražinti savo sodybas, kiemus, gėlynus. Janina Kižienė jau beveik 20 metų augina gėlių ir daržovių daigus. Jais puošiasi ne tik Aukštadvario apylinkių gyventojai, atvyksta ir iš toliau. Labai sunkiai pradėjau, neturėjau pečių nieko. Labai sunkiai pradėjau. Įsikurt labai sunku. Tai turbūt nuo vieno šiltnamuko? Pirmas buvo mažasis šiltnamėlis. Antrasis buvo, kuris nekūrenimas, buvo labai sunku. Dabar jau kažkiek tai pati įgauni įgūdžių. Ir anksčiau buvo pomėgis toks auginti gėles? Mano pomėgis buvo, aš 9 metų buvau, kai pas tarybiniais laikais, kai pas mamą prašiau, mačiau, kad pardavinėja kalafijorus, prašiau, kad man nupirktų sėklą auginau, mačiau gėles, mama pirko, bliūduose augindavo ir aš sodindavau. Aš nuo 9 metų sodinau. Kai yra mėgstamas, tai tas sunkumas šiek tiek lengvesnis pasidaro? Aš nejaučiu, kad sunku. Atsikeli, darai, nu atrodo taip ir reikia. Gal nuo žmogaus priklauso, gal įpranti taip. Nu, nes man gėlės yra gražu. Na, truputėlį, turbūt dar ir tas lemia, kad labai gražus darbas yra. Taip. Žiedai taip, aplinkui. Taip. Kiek čia iš viso yra jūsų daigelių paruoštų jau sodinimai? Gėlių, nu, 4, 8 ar 10 tūkstančių. Gerai, nežinau. Bet daug. Visokių. Yra kažkas ir po 100, yra ir 50, yra ir 1000. Pagal įvairovę ir pagal poreikį. Ir kokios tos gėlės čia auga? Matom, kad įvairiausių ir ledinukų, ir jurginukų, ir pelargonijų. Ir pelargonijos, ir šlamučiai, ir cinmedis, ir fuksijos, ir pakabinamų visokių gėlyčių. Jurginukai įvairovė irgi, gal kokios 10 rūšių. Ir naujų, kiekvienais metais atnaujinam. Nes daugiausiai tai, kas žmogų domina, tuo stengiasi ir augint. Kiekvienais metais truputėlį turbūt ir asortimentas keičiasi. Keičiasi ir stipriai kartais pasikeičia. Nes žmogus pasako kartais, kad vat, ar jūs neturit to ir, nu, pavyzdžiui, ten, kaip ir šiemet, baltos begonijos ar neturit. Buvo praeitais metais. Šiemet mes ją ir auginam. Pernai mes neturėjai. Tau pačių jurginukų buvo visi žemukai, tokie kaip... Kaip liliputai sakyčiau, šiemet auginam naujus rožinius ir oranžinius, nes žmonės norisi. Čia reikia, jeigu nori išgyvent, tai reikia stengtis pagal pirkėją. Pasak Janinos, žmonės mėgsta pasikalbėti apie auginamas gėles ir daržovės. Jie pasidalina savo patirtimi, papasakoja, matė kokį įdomesnį augalą ar veislę. Janina Kižienė nieko nepraleidžia negirdomis. Taip pat pati ima domėtis, ieškoti sėklų ir augina. Kada atbunda jūsų šiltnamiai? Kada jau jūs pradedat ruoštis naujam sezonui? Sausio mėnesį mes pradedam kūrent, pirmiausiai mažai šiltnamėlį, kur daiginas vadinasi. Ten daiginam, kūrenam, kiekvieną naktį 3 valandą keliamės ir kūrenam pečių, kad būtų šilta, kad gėlytės neužaugtų. Būna labai blogai, kai saulės nebūna. Pirmiausia, sėjate kieno gėlių sėklas? Pirmiausia, tai būna gėlės prasideda. Ir prasideda tai nuo našlaičių, nes pirmos gėlės, kurios nebijo tikrai šalnų, jos ir gyvena laukia, išnešam į lauką, jos sušala ir atšyla, o paskiau jau visos daržovės. Eina tada pomidorai, agurkai, baklažanus. Gėlių daržovių daigų auginimas reikalauja daug ir kruopštaus darbo. Kiekvienam augalui reikia parinkti tinkamiausią vietą šiltnamyje, šilumos ir drėgmės režimą, trešti.
kiekviena gėlė, kiekviena jos veislė ar daržovės rūšis ar veislė turi savo poreikius, tai kaip jūs suspėjate juos tenkinti? Taip ir būna, kartais pastatai ne į tą vietelę, gali būti net ir žūt. Jam reikia parinkti. Nu jau kai metai iš metų, tai žinai, kuris augalas kur auga. Tai jeigu va šitas gėlytės paauginom žemai, joms saulės rūksta, tai jau žemai. O viršui išaugo labai gražius. Pavyzdžiui, tie tikrieji arbūzai, tai kiek taikiau metų, tai va pirmus metus pataikiau, kad labai geroj vietoj, kadangi šilta prie pat pečiaus. Reiškia, tokia vieta ir visą gyvenimą jau ten kiek auginsi, jie turės augti. Arbūzai – egzotiškiausi Janinos Kižienės auginami augalai. Jų veislė pritaikyta mūsų sąlygoms, todėl gerai auga tiek laukia, tiek šiltnamyje, sunokina skanius vaisius. Kelintus metus auginu, bet jinai jau vis tiek retesnis augalas. Žmonės ne taip jau stipriai augina juos čia, kas pabandęs tada augina. O taip tai reikia... O jiems nereikia kokių nors ypatingų sąlygų šiltnamyje auginti? Galima auginti šiltnamį, galima auginti lauke. Jie neturi, nereikalauja tokios didelės jau, kad būtų ypatinga žemė, ypatinga vieta. Be abejo, nebūtų skersvėjai, nebūtų šalta, kaip visam tokiam agurkiniam daržovim. Tai va, o taip visi normaliai auga ir užauga, tarp kitko mūsų, šito mūsų klimato sąlygų. O tai čia normalus tas raudonų vidurių sultingas arbūzas? Taip, užauga. Tik tai jisai būna kažkiek mažesnis, bet reikia auginti 3-4 vaisius. Aha. Daigus turi? Ne, vaisius. Ai, kitus nuskinti. Taip, nes jie tada užaugo geriau. Aha. O kokia vegetacijos trukmė, kada jau jį galima sodinti? Į lauką sodinti tas pats kaip agurka, kai praeina šalnos, sodinam tada. Ir tas pats ir šiltnamį, kad nebūtų šalta. Ir šiltnamį ne tik tai, kad šiltnamį skaitusi, bet kad šiltnamį būtų šilta žemė, įšilus. Nes jeigu bus šalta žemė, augalas neauks. Taip, reikia. Taip, šilumos. Taip. O kokiu laiku jau vaisiai nokti pradeda, kada jau jisai tuos vaisius? Rudeniop, gal kokiam, nu kaip visi moliuga, tai gal būna rugsėjį, rugpjūtį, nu, priklauso nuo oro sąlygų ir nuo auginimo. Normalus augalas, išskirtinis nėra. Nėra išskirtinis. Ar taip tik tai skamba egzotiškai? Taip. Išskirtinumo jisai neturi. Tik visi mes džiaugiamės, nes yra labai saldus, nepalyginsi pirktinius. Mhm. Labai skanus. Na ir dar jūs turite tokių mažų žemaūgių pomidorų, kuriais irgi labai džiaugiasi. Taip, labai džiaugiuosi ir mano pirkėjai džiaugiasi. Aš galiu jums parodyti. Žemaūgis pomidoras, juos galima auginti šiltnamį, bet labai gerai auginti lauke. Ir kas neturi laiko, tai jau nereikia genėti. Tik tai pagaliukus, kokius kuoliukus įremėt ir pririšat. Vaisius yra maždaug kiaušinio dydžio ir labai labai daug. Skanus, be to kotelio balto, kur būna, kad grauž taip vidui. Nu jie šiuo metu tikrai ir man patinka, ir mano pirkėjams patinka. Ir gana populiarus. Ir čia jau gal šitam krašte gal ko gero aš vienai ir auginuosi. O kaip ta veislė vadinasi, prisimenat? Prisimenu, rentitą. Pasak Janinos, sunkiau auginti daržovių daigus. Jie lepesni, reiklesni drėgmiai. Per daug priliesi, supus, per mažai išdžius. Pagrindinis ir sunkiausias darbas yra turbūt kiekvienam paliet. Nes jeigu paliesi, nu tai yra gėlyčius, kurios kaip tos begonijos, tai jos nebijo sausrų. Tai jas galima ir suvėluosi, bet jeigu jurginukas, pomidoras ar agurkas, tai jis... Nu, jis nugriuva, iš vaizduos neturi. Atsigauna, bet jau sunkiai. Ir laistymas yra du laistytuvukai. 5 litrai arba 1,5 litrų. Su rankiniu būdu. Ir kai aš mažyti, tai reikia su kopiečiom palėpėti. Oho. Tai ne tik tai darbas, dar ir akrobatika kartu. Taip, reikia pasportuoti. Veislės to paties augalo, kaip jūs atsirenkat? Paprastai pasižiūri, kažkur tai matai, internete matai. Sėklų parduotuvėse, dažnai nuvažiuoji ten į tas, tai juos pažiūri ir paklausi, kas naujo. Juos tiesiog pačios pasiūlo, nes vis tiek kiekvienas pardavėjas, kiekvienas tas siuntėjas žino, kas perka ir kuo duomiesi. Ta ir pasiūlo. Ir žmonės nupasakoja, jeigu nežinom pavadinimo, kartais ir aš nežinau pavadinimą, tai išvaizdą papasakoja ir bandom atspėti kokią tą gėlį ir tada auginam tokią. Arba pataikom, arba ne. Prekyba prasideda turbūt irgi anksti? Labai anksti ir prasideda iš namų.
aukštadvarį į turgelį ir vėl iš namų. Pagrindė aukštadvarį šeštadienį, sekmadienį, o visas kitas dienas namuose. Atvažiuoja žmogus į čia, man buvo pačiai toksai atvejis, žmogus važiavo tik tai karčių pipirų šešių. Atvažiavo, tai jis, kiek ten kelius kapeikos kainuoja tie šeši, bet tas, kai įėjo šildami, tada prisirinko, tai nu sočiai. Ne tik šešis. Ne šešis, ne daigus, bet visokių tada prisirinko. Nes... Turbūt, kai pamatai, tai akis taip. Daug labai užsinori, nes aplinkui gražu žydi. Ir dar yra svarbu, žmonės pamato, kad pats augini. Šiemet gėlių ir daržovių veislių asortimentas ne visai toks, kokio norėjosi. Ne visų sėklų pavyko gauti, tačiau atvažiavus pas Janiną Kižienę tikrai parsivešite ne tik įvairiausių gėlių, bet ir daigų visam daržui apsodinti. Daržovių įvairovė labai didelė. Nuo tradicinių agurkų, pomidorų, įvairių kopūstinių daržovių iki retesnių – baklažanų, porų, salierų, paprikų ir kitų. Griškabūdžio žemės ūkio bendrovės specializacija – pienininkystė, tačiau apie penktadalį veiklos sudaro augalininkystė, aprūpinanti gyvulius pašarų. Iš viso dirbant 1700 hektarų žemės, reikia daug darbo ir išmanimo įdėti, norint pasigaminti kokybiškų ir, žinoma, pigesnių pašarų. Labai didelę reikšmę skiriate ir augalininkystės sektoriui, kuris tarnauja gyvulininkystė, ar ne? Taip, ir daugelis kultūrų tai yra pašarai. Tai taip, kad visa mūsų augalininkystė jau senai naudojam precizinę, tausojančią žemdirbystę. Ir tai ne vien reikalinga kviečių, rapsų auginime, bet ir pašarinių kultūrų, kurių didžioji dalis ir užima mūsų bendrovės plotus. Mhm. Tai kukurūzai, pievos ir kitos kultūros. Šiandien sakyčiau, kad be rimtų technologijų, be naujų technologijų, be mokslinio, be mokslininkų nuorodų mes tikrai neišgyventume. Bendrovėje 7 metai naudojama tausojamoji draugiška aplinkai žemdirbystė išmaniosios technologijos. Visų pirma, tai tręšimas kintama norma pagal žemės tyrimus, kur subalansuojam elementus, kad būtų balansas, kada balansas geriau yra pasisavinamos trašos ir to lygus pasėlis. Taip pat azotą atiduodam kintamą normą ir darom azoto monitoringą, matuojam žeminiuose kviečiuose, kiek azoto poreikį ir su azoto sensorium atiduodam ten, kurio reikia. Kaip tai atsiliepia sunaudojamam trašų, pesticidų kiekį? Gal esat pasiskaičiavę? Taip. Kokį procentą sutaupat? Procentais negaliu pasakyti, bet pastebim, kad kiekvienais metais vis mažiau nuperkama ir chemijos, ir trašų jau, nes pasėlė subalansuoti tapus, didieji laukai, kuriuos atliekam viskas skrupulingiau, reikalauja mažesnių poreikių trašų. Ar sudėtinga buvo pereiti nuo tos įprastos žemdirbystės prie tiksliosios žemdirbystės technologijų? Palaipsniui perimėm vieną dalyką, tai žemės tyrimus, pradėjom nuo žemės tyrimų, po to azoto sensoriai, azoto matuoklė, su kuriais daro monitoringą. Ir savaime. Na, o patiems jums turbūt reikėjo irgi tobulėti, reikėjo mokytis. Specialistam darbų dasidėjau turbūt daugiausiai, nes reikėjo ir reikia važiuoti dažniau į pasėlius, pasižiūrėti, ištirti, registruoti, analizuoti duomenis ir žiūrėti, kada tam augalui reikia. Turim visas galimybes tai pamatyti, ne iš nuojautos, o konkrečiai. Apžvalgą darom ir su dronu, ir ateity planuojam stebėti ir azoto kiekį iš dronų, kad sukurt žemėlapį prieš įvažiuojant į lauką.
Tam įsigyta technika, sudaromos pasėlių priežiūros technologinės lentelės ir dirbama griežtai laikantis specialistų rekomendacijų. Kiekvieni metai yra skirtingi ir čia daug prisideda ir pažiūrėjus, kokiu produktą tu naudoji, nu, kokią lipnę medžiagą, ar, kaip sakant, paviršiaus aktyvę medžiagą naudojam. Čia irgi šie metai, tokie sausi metai daug pasireiškia. Jeigu tą pesticidą naudosi ir jis neprilips tau gerai prie pikžolės ar prie kitų prie augalų, negausi tų efektų. Šie metai ot, dulkių labai daug yra ir matysim, kaip pasiteisina. Dirbų pakraščiuose kiti nu, pikžolės yra padengtos dulkėmis. Ir čia labai yra didelis prilipimo klausimas herbicidų. Buvo tokių momentų, kad mes nupurškėm, nu, vieną lauką nuvažiavom ten toli, šakiuose, prie šakių lauką nupurškėm, nu, už pusvalandžio, kad dėjo lietus, nu, kitus, sakau, už kokių 2-3 dienų, reiks tikrai perpurkšt nuvažiuojam. Nuvažiuojam, pasižiūrim, kad ten viskas jau suveikia tie herbicidai, pusę valandos už tokių. Tik tai iki lietaus ir suveikia. Aš tikrai galvoju 100%, kad reikės perpurkšt. Kad pesticidai ar per lapus atiduodami mikroelementai geriau pasiskleistų, priliptų prie augalų ir įsiskverbtų į jų vidų, griškabūdyje naudojamos bendrovės biovaga platinamos paviršiaus aktyviosios medžiagos. Jos rekomenduojamos naudoti su visais pesticidais mikroelementais. Į Lietuvą efektyves paviršiaus aktyvias medžiagas aš jau šiandien paskaičiavau atvežiau 8 sezonas. Tai yra medžiagos, kurios aktyvina veikliasias medžiagas. Jos tikrai daro didelę naudą ūkininkam. Ūkininkas naudojantis pesticidus ir ar mikroelementinės trašas turi suprasti, kad jis kartais dažnai praranda daug veikliųjų medžiagų naudodamas, kada sausra, kada vėjas didesnis, kada lietus artėja. Nenaudojant paviršiaus aktyvių medžiagų, gali ūkininkas prarasti net 30% efektyvumo. Šiais metais turim taipogi vokišką paviršiaus aktyvią medžiagą, tai yra nesilikoninė, tai yra glicerolio ir riebiųjų rūgščių esterio veikli medžiaga 100%, kuri yra registruota ir ekologiniams ūkiams. Naudojant lipalus, turbūt tai vis tiek į technologiją juos įtraukia, automatiškai įsitraukia ir sąnaudos padidėja. Tai ar tas efekto naudos dydis yra adekvatus tam sąnaudom, kurios... Bet suprantat, įtraukia šitas sąnaudos, gali tada dirbti su minimaliuom pesticidų normam. Čia sumažinė teršimą gamtos, naudojama minimalias normas, užtenka jų. Mes naudojam ir purškiant augalus, ir purškiant dirvas, naudojam, kad dirvinis priliptų herbicidas. Nu, tai priklauso nuo 50 iki 100 ml hektarui. Danguolė Andrijauskaitė patarė, kaip spręsti pesticidų putojimo problemą. Yra antiputokšlis, jo norma 1,5 ml 100 litrų vandens. Taigi ten yra simbolinė kaina, o nauda be proto didelė. Jo, visas procesas įsibėgė, putos per kelias sekundės dingsta. Naudojant dirvos paviršiaus aktyviasias medžiagas užsideda plėvelė, kuri sulaiko drėgmę dirvoje ir prailgina dirvinio herbicido veikimą. Dauguma bakterinių produktų yra vandens pagrindu, pas mus yra milteliai. Ir dėl transportavimo patogiau, ir laikymas patogesnis, ir jų efektyvumas geresnis, jų labai aukšta koncentracija. Ir griškabūdis iš ilgan, gal kokius 2-3 metus, kada atsivežiau juos skeptiškai žiūrėjo, bet mes padarėm ne šitam lauke, bet kitam lauke padarėm bandymus, išpučkėm ant šiaudų ir tikrai rezultatus gavom stulbinančius. Ir ką mes pamatėm, kad jis būtent bakterijos stabilizuoja azotą ir jeigu azotas rūdienį mes turim dirvožemyje kitais metais tą patį azotą pasiema
vasariniai javai. Ir mes, kada darėm tyrimus, ant šiaudų mes išpurškėm, aišku, ir šiaudai degradavo, suiro daug greičiau, ir ligų buvo mažiau, ir liko tam lauke daugiau azoto, kurį panaudojo kita kultūra. Mes daugumai naudojame šiaudų ardymui, rudenį. Buvo anksčiau tokia politika, kad reikia daug azoto duoti. Reikia, kad šiaudas suputų, visą mus mokė ir po to mokė, kad reikia būtinai reikia trešt kasų arba salietrą bertų. O dabar paaiškėjo, kad jau naujo biologinius. Jau reikia kaina mažesnė, bet efektas, jis efektas yra tikrai geras. Biovaga rekomenduoja bakterinės priemonės naudoti sėklų beicavimui. Šios priemonės paskatina mikorizę, o tai suaktyvina mikroelementų įsisavinimą iš dirvožemio. Paskutiniai dveji metai buvo sausringi, kaip ir šitas pavasaris atrodo toks pat, bet tokio pastebėjimo dėl sausros, dėlių nuostolių, aišku, nedagavom ir mes iš hektarų vasarinių kultūrų, kur buvo tikėtasi, apie porą tonų negavom, bet žeminės kultūros visus iš tikrųjų duoda stabiliai, kaip ir anksčiau. Ir agronomas mūsų taip pat jau su dideliu darbu stažu dirba apie 40 metų sausrytį. Jį kartais irgi netgi pradeda stebint, kad vis tik šitokia sausra ir lyja lygiai taip pat ir aplinkoje, kaip ir pas mus, bet mūsų derliai išsiskyrė praeitus metus. Pasak Petro Puskunigio, tausojantį žemdirbystę modernios technologijos, mokslininkų išvalgos ir rekomendacijos padėjo išvengti didelių derliaus sviravimų esant nepalankioms sąlygoms. Dėl to bendrovė ir šiandien dirba pelningai, yra gyvybinga, o nuolat stebint gamtą ir prie jos derinantis, ateitis taip pat negąsdina. Šiandien laidoje tiek. Dėkojame už dėmesį ir susitikime po savaitės. Sudie. Efektyvios trąšos profesionalams elektroninėje parduotuvėje. Paprasta, saugu, greita.